komentaras apie rungtynę? Nu, vieną kėlinį nežaidėm, antrą kėlinį nežaidėm, emocijos kažkaip nukrito žemyn. Bet šiaip tris kėlinius sužaidėm solidžiai, išlaikėm juos žemiau negu 14 taškų, su 14 taškų gynyboje. Ir pelnytą pergalę išjungėm, sakyčiau, jų pagrindinius metikus, jų pagrindinius lyderius. Taip, Johnsonas pelnė 17 taškų, bet 13 iš jų pirmoji rungtynių pusė. Antroji rungtynių pusėje susitvarkėm, šiek tiek pakeitėm gynybą, o polime 99 taškai, tai nemanau, kad kažkokios problemos. Šiaip tai LKL kiekvienos rungtynėse yra didžiulė grėsmė paslysti, ir jeigu kažkas galvoja, kad 33 taškai, tai paprasta padaryti arba laimėti tas rungtynės po rungtynių, kai tu eini su to favorito statusu, tai tikrai pagarba žaidėjams, dalis jų žaidžia su smulkiom traumom, pradant nuo vietinių ir, kas labai svarbu, baigiant su užsieniečiais, bet jie nenori iškristi iš rutinos, iš ritmo, nori pasiruošti lemams rungtynėms antradienį, svarbioms rungtynėms. Ir vien todėl, kad tai žaidėjai tiek aukojasi, tai dėl to aš išreiškiu tą pagarbą ir dėl to mes turim iki šios dienos tikrai sėkmingą sezoną, 28 pergalės, 8 pralaimėjimai. Jeigu kažkam atrodo kitaip, tai labai keistai atrodo. Mhm. Šiandien man atrodė, varžovas buvo labai netikėta, kai pradėjo atspausti nuo galinės linijos dviese vieną, žmogo tokio kaip zonį, presingą. Ar čia daugiau kaip eksperimentas ruošiantis, vat, galbūt prireiks to presingo FIBA čempionų lygoje lemiamus rungtynėms, ar tiesiog pribaigt norėt ko greičiau varžovų? Ne, tai yra mūsų žaidimo stilius, jeigu taip stebėtumėt biški dažniau, tai mes dažnai tą darom ir bandom tos gynėjus atkirst, ypač pavojingus gynėjus, ir tai yra mūsų stilius, ir gal perimtais kamuoliais tas labiau šiandien ryškiau matėsi, bet šiaip tai yra mūsų stilius per visą aikštelę. Neduot to diegonies tam varžovų išreikštam organizatorių atakų. Ar galima sakyti, kad buvo kaip gera treniruotė prieš rungtynę su Tenerife? Tikrai taip, nes po rungtynių Strasbūre buvom labai apgriuvę ir galvau, kaip čia mes prieš tą Pasvalį žaisim, kas žais. Nes tikrai daug tų smulkių traumų buvo. Ketvirtadienį netgi atsisakėm treniruotės kontaktinės, tai treniravimės tik tai vakar ir labai ribotai. Dėl to ir šiandien buvo ta pagrindinė šios savaitės treniruotė ir tikrai atsakymas tikrai taip. Tai mes daug ką šiandien naudojam ir kai kuriuose vietose netgi įsivaizdavom, kad tam tikras žaidėjas yra tam tikras žaidėjas iš Tenerifės. Tai gal tada toks buvo irgi eksperimentas, nustebau rungtynių pradžioj, kad į pagalbą, kaip Skapincevas naujokas, buvo fiziškai daug stipresnis, ėjo dvigubinimas. Čia toks kaip eksperimentas buvo, gal trys situacijos. Pasikartosiu, mes turim savo planą A, planą B rungtynių kiekvienų metu ir mes neturim tiek daug treniruočių, kad treniruotėse mes galėtume tą bandytis. Todėl tokiose rungtynėse, kur galim, mes tikrai bandom kai kurios momentus, galbūt kai kada atrodo tie bandymai kaip kokiam prieš sezoninėse rungtynėse. Bet mes norim tapti geresniais kiekvieną dieną ir mes norim žaisti švariau ir tiek gynyboje, tiek polime. Jeigu nepaklausiu, o keli žaidėjai turi tas smulkės traumas ir ar jie 100% galės visą jėgą rungtynėse su Lenovo Tenerife? Klausimas turbūt daktaram, po kiekvienų rungtynių situacija yra kita, bet keli tos žaidėjai, sakyčiau, pusę komandos. Pusę komandos turi. Pusę komandos, bet sakau, mes juos ribojam, šiandien labai, labai esu patenkinęs, kad suribojam tas minutės ir tikrai nepervarginom. Tikiuosi, kad po šitų rungtynių valandą dvi praeis, nieks niekom nesiskūs, tai tikrai atsistosim ir kilsim į mūšį sekančiose rungtynėse. Mhm. O gal padarėt išvadas, kokios pagrindinės priežastys, nežinau, gal čia išbarstė tą persvarą Strasbūre, iškovojot pergalę, bet gali pritrūkti to taškų skirtumo?
išvadas. Polime kelis mes prametėme metimus, nenorėkime visas rungtynės pataikyti. Gynyboje nuo kai kurių žaidėjų rizikavom, teko prisimti riziką, jie pataikė tiesiog. Tai buvo per tas paskutinės 6 minutės 2 neorganizuotos atakos, dėl to yra čia manęs, bet visa kita, tai varžovai žaidžia vabank, jie turi minus 15, jiems nėra kur trauktis ir jie tikrai turi daug talentingų žaidėjų, kurie visas rungtynės netilės. Jie po 3 kelnių turėjo 44 taškus, tai yra prancūzų penkta komanda šiuo metu. Jie yra laimėję prieš Asvelį, jie yra laimėję prieš Monako. Jie pernai žaidė top 8 tam čempionų lygoj. Tai mes džiaugiamės žiauriai tašku išvykoj. Ir vėl, jeigu kažkam tas netinka, tai man labai keista yra. Bet čia jau ne mūsų problemos. Treneri, kalbėdamas apie gerą sezoną, pasakėt, jeigu kažkam atrodo kitaip, tai keistai atrodo, ar galbūt girdėjot kažkas kritikos klubo adresu? Tai tos kritikos visą laiką yra, čia yra rytas ir tas yra normalu, bet aš tiesiog noriu už komandą stovėti, už žaidėjus, kurie aukojasi kiekvieną dieną, kurie dirba vardan vieno tikslo ir jie verti yra pagarbos žymiai daugiau, negu jiems rodoma. Tai buvo trečiosios Evaldo Kairio rungtynės. Treneri, kaip jiems sekasi įsilieti komandą ir kokį pirmą įspūdį jis palieka? Tik tai gera. Jisai duoda tų minučių pailsėti ir buvai, ir mes lankstesnė esam, šiek tiek ir polime, ir gynyboje. Šiandien labai gerai man patiko asmeninė gynyba su juo, labai daug užkamšė. Ir o polime tai žinom, kad tai nėra mūsų prioritetas žaisti per jį. Jis pastatys užtvaras, jisai parolins tada, kada reikia, pritrauks kažkurios gynėjus ir atlaisvins mūsų metikus. Jisai rolina žymiai geriau negu greičiau link krepšio negu buvo ir tas mum atriša rankas metimams. Tai mes šiandien matėt, mes 53% tritaškių metėm. Aišku, ne vien dėl jo, bet tikrai mums padeda ir mes šiek tiek lankstesni tiek polime ir ypač gynybui. Šiandien sugrįžo Vaidas Kariniauskas, kokiam jis stovėja dabar? Jisai pastaruosius 2 mėnesius turėjo tą lengvą traumelę čiurnos, ten toks uždegimas buvo. Ir jisai žaidė irgi, tai yra vienas iš tų žaidėjų, kuriais žaidė per skausmus, bet praeitą savaitę tai buvo nepakeliami skausmai ir nusprendėm jo nesivežti į Strasbūrą, išsigydyti pilnai ir jam tos kelios dienos tikrai padėjo. Ir keli vizitai pas daktarus, kelios išvados jų, keletas medicinių pagalbų ir jisai jau žymiai geriau jaučiasi. Ir tikimės iš jo 100% antradienį. Kaip pats minėjote, laukia antradienį tikrai labai svarbus mačas su Lenovo. O kas bus svarbiausia žaidžiant prieš šią komandą? Šiandien žaidėm su Pieno žvaigždėm, šiuo metu džiaugiamės, rytoj ruošimės. Būt šiaip atsakymas tas, kad ištaisyti visų pirma tas klaidas, kurios buvo pirmose rungtynėse ir pasiruošti tam tikrose vietose galbūt šiek tiek protingiau. Ir tą mes turim, nes dabar mes turim biškį didesnę sudėtį, saizę tą vadinamą. Tai Vilčeras gal ne taip lengvai ten įsividu, kaip ėjo pirmose rungtynėse ir turim būt susifokusavę su jų pagrindiniu tandemu, tai yra Šermandinis su Huertasu. Ir aišku, jų begalė daug yra metikų, tai yra komanda apie tritaškius. Dėl to ir šiandien mes labai didelį dėmesį skiriam gynybą nuo tritaškių ir manau padarėm tikrai neblogą darbą. Jų pagrindiniai metikai tų labai laisvų žvilgsnių į krepšį tikrai neturėjo. Ir tą mes turim test antradienį. Ačiū, treneri. Ačiū. Treneri, rungtynių komentaras. Nebuvo rungtynės labai saldžios ir daug čia galim teisintis, ritmo nebuvimas, bet šiandien pamačiau blogą dalyką, nebuvo komandos išteliai. Tai šitas yra pirmoji vietoje, o toliau, kas buvo taktikoje tenai, žaidžiant prieš rytą, kuris yra ritme, kuris tikrai demonstruoja gerą krepšinį, žaidžia namuose dar, tikrai komanda surinkta teisingai ir mums tikrai šiandien buvo sunku čia. Savęs galim neapgaudinėti, mes dar nesam ta komanda, kur galim įveikti rytą ir mums dar toli iki gero krepšinio. Ar gal neigiamai paveikė žaidimą tai, kad ilgai nerungtyniavote? Čia tikrai yra šitas reikalas nesmagus, nes
daugiau nei mėnesį neturėjom rungtynių vidury sezono. Čia yra, čia tikrai tas mums neprideda. Planavom draugiškas rungtynės, bet susirgo kai kas varžovai, negalėjo, tai čia toks metas dabar, negali nieko paplanuoti. Tas lūžis įvyko gal pirmam kelny, kai jie zoninį presingą pritaikė, tai gal buvo staigmena ir žaidėjai buvo nepasiruošę, po to atrodo visiškai sutriko ir nuleido ranką. Nemanau, kad ten zoninis toksai. Tai buvo mums siurprizas, nes niekas mūsų taip nespaudė paskutinius gal 2-3 mėnesius. Tiesiog galbūt treniruotėse nepadirbom šitoj vietoj, bet vėliau dar bandė spausti, išėjom iš to spaudimo. Pati pradžia tikrai nesmagi ir gale sezono realiai dar tokias laidas jau nebegalim daryti. Čia daržas įgynėjus. Vis sezono pabaiga, beveik nerealu patekti atkrintamasias, bet vis tiek pasirašė sutartį su naujoku iš Ukrainos, tai turbūt labai norit išvengti paskutinės vietos ar pakilti iki 9-osios. Koks buvo dar tikslas dabar pasirašyti? Su tokiu žaidimu tikrai paskutinę vietą mums kvepia. Turim kiekvienas pažiūrėti save, nuo trenerio, nuo daktarų, nuo žaidėjų. O pasirašym dėl to, kad realiai turėtume 5-5 treniruotėse. Tai įsivaizduokit, vasario mėno, čia nėra ką kalbėti. O Skapincevas, šiandien, aišku, sunku vertinti, pirmos rungtynės, ką tik atvyko į Lietuvą. Kaip atrodo, jis turi potencialą jums realiai padėti? Bet kuris žaidėjas mums realiai padeda. O jisai toksai su perspektyva, tikrai 23 metai, lengva su juo bendrauti, nes pakankamai gerai supranta krepšinį. Aišku, pirmos rungtynės jam dar reikia išmokti derinius prie lietuviško krepšinio, šiek tiek stengtis pripras, ko greičiau, bet manau, kad tikrai padės, yra kitoks nei Petrilevičius, tai bandysim jį išnaudoti. O Petrilevičius tai pasitimbė Čiurną per treniruotę, jau kitose rungtynėse žais, nes dabar jums realu iškovoti pergalę, žaisyti su Kėdainiais ir su Prienai. Toli mes dar mums galvoti apie pergalę, pirmiausia turim susirinkti sekančias treniruotės ir taisyti klaidas, vėl grįžti į ritmą. Kuo daugiau 5-5, aišku, norisi, kad kuo greičiau Petrilevičius grįžtų čia. Nėra ta trauma labai didelė, bet viskas jo charakterį ir daktaruose. Ačiū. Viso.